Sveiki, šunų veisimas anksčiau buvo mylimas, nes jis augino šunį su tikslu – medžioklė, policijos darbas, terapija ir kitka, bet šiais laikais dauguma šunų yra veisimi komfortui. Jie veisimi, kad gerai atrodytų, o ne kad gerai funkcionuotų. Tai reiškia, kad sveikata kai kurių veisėjų akimis nėra tokia svarbi. Tai matyti iš daugybės sveikatos problemų, su kuriomis dabar susiduria populiarios veislės. Manoma, kad dėl šios genetinės įvairovės stokos, kai kuriuose veislėse atsirado daugiau paveldimų sutrikimų, taip pat perdėti fiziniai bruožai, turintys įtakos gyvenimo kokybei. Šiandieną išsirinkau 20 populiariausių šunų veislių, turinčių daugiausiai sveikatos problemų dėl perdėto ar netinkamo veisimo ir likę 4 faktai palikti aptarti kitą su veisimu susijusią informaciją. Tad be ilgų kalbų, pradėkime. Prieš 100 metų bulterjeras savo išvaizdą gerokai skyrėsi nuo šiandieninio veislės standarto. Raumeningi ir atletiški, tačiau jų asmenyje liekni, plokščia, plačia, švelniai pasvirusią kaukolę. Bulterjerai buvo judrumo, grakštumo ir ryšto įsikūnijimas. Šiandieninis bulterjeras turi labai ryškę kiaušinio formos galvą ir storesnį nebeliekną pilvą. Jie dažniausiai kenčia nuo raumenų ir kaulų sistemos problemų, tokių kaip girnelės išsipūtimo, širdies bei alergijos komplikacijų ir kompulsinio elgesio. Čiau-čiau prieš 100 metų buvo veisiami vidutiniu arba trumpu tankiu kailiu ir ilgu tiesiu snukiu. Senovės kinų veislė čiau tarnavo kaip bajorų medžioklio šunys. Šiandien čiau yra kardinaliai kitoks. Ilgas, storas, tankus kailis, o labiausiai pastebimas – labai trumpas snukis. Šiuolaikiniai čiaus turi tokias gilias akis, kad jų periferinis regėjimas smarkiai sumažėjęs. Veislė yra linkusi į tam tikras raumenų ir kaulų ligas, įskaitant klubo ir alkūnės displaziją, skrandžio sukimasi arba išsipūtimą ir įvairius genetinius akių sutrikimus. Prieš 100 metų basetų skalikų išvaizda buvo kiek paprastesnė nei šiuolaikinių. Trumpos priekinės kojos, gana ilgos ausis ir pailgas kūnas. Šiandienos basetų skalikai turi daug trumpesnės kojas, labai ilgas ausis, pernelyg laisvą odą bei ilgesnę nugarą. Dėl šių naujų fizinių savybių basetų skalikai labai dažnai kenčia nuo osteochondrito. Skausmingos sąnarių ligos, pažeidžiančios pečius, alkūnės ir kelius, taip pat dėl kitų rimtų raumenų ir kaulų sistemos sutrikimų. Odos perteklius, ypač veido, šiems šunims paliko nukarusius apatinius akių vokus, linkusias į įvairias skausmingas ir rimtas akių ligas. Veislė taip pat reikalauja ypatingos priežiūros, kad būtų išvengta ausų infekcijos. Prieš 100 metų vokiečių bokseriai buvo veisiami ilgesnėmis galinėmis kojomis ir ilgesniu snukiu. Jie buvo stiprus, sportiški ir demonstravo didžiulę ištvermę. Tačiau šiandienos bokserio snukis yra taip sutrumpėjęs, kad jie buvo klasifikuojami kaip brachiocefalinė veislė arba trumpo veido. Sutrumpėjęs snukis sukelia daugybę komplikacijų, įskaitant kvepavimo problemas ir sunkumus reguliuojant kūno temperatūrą. Labai gili krūtinė ir plonos juosmuo daro veislę jautrę skrandžio sukimui, putimui. Bokseriai taip pat yra viena iš veislių, kurioms dažniausiai pasitaiko vėžys. Vienas iš didžiausių pavyzdžių, kai veisimas pagal specifines savybės pasisuka į blogiausią. Šiandien anglų buldogas vos primina savo sveikus, judrius ir funkcionalius protėvius. Šiuolaikiniai buldogai dėl veisimo patiria daugybę ligų ir komplikacijų. Siauro šnervės ir ilgesnis minkštas gumurys gali sukelti sunkių kvepavimo problemų. Dėl šios priežasties buldogai yra labai jautrus šilumos išsekimui. Tai reikalauja neįtikėtinai daug pastangų iš šuns, kad šis paprasčiausiai kvepuotų. Kai kurios pagrindinės buldogos sveikatos problemos yra keratokonjunktyvitas sika, kitaip išsausėjusios akys, skilvelio pertvaros defektas, klubo sąnario displazija, peties ir girnelės išsipūtimas, užsuktos uodegos sindromas, akių ir odos problemos bei daugybė kitų. Daugelis buldogų fiziškai negali poruotis ar gimdyti be medicininės intervencijos. Taksai prieš šimtmetį buvo laikomi daug funkcionalesniais, ilgesnėmis kojomis ir mažiau po ilgomis nugaromis nei šiuolaikiniai taksai. Ši veislė buvo auginama ir naudojama barsukams vijoti ir naikinti, triušiams ir lapiams medžioti. Be to, kad šiuolaikiniai taksai turi po ilgas ausis ir snukius, jie turi ilgesnius kaklus, ilgesnę nugarą ir trumpesnės kojas nei jų protėviai. Dėl šių savybių taksams kyla didžiulė tarpslankstelinio disko ligos rizika.
Jie yra jautrus stuburo pažeidimams, kas gali sukelti paralyžių. Kaip ir anglų buldogas, vokiečių aviganis yra dar viena veislė, kuri labai nukentėjo nuo praėjusio amžiaus selekcininkų rankų. Anksčiau vidutinio dydžio – 25 kg su tiesa nugara ir ilgomis tvirtomis kojomis. Dabar šiuolaikinis vokiečių aviganis yra smarkiai pastebimos skirtingo dydžio, išvaizdos ir eisenos. Šiandienos vokiečių aviganis yra daug didesnio dydžio ir ūgio, laikoma didelė veislė, sveriančia apie 39 kg. Jų nugaros nebetiesos. Galinės kojos, kurios kažkada buvo aukštos ir tvirtos, dabar atrodo kaip tarsi galinės kojos visada būtų sulenktos per keliai. Dėl raumenų ir kaulų sistemos pokyčių, vokiečių aviganiai yra labai jautrus klubų ir alkūnių displazijai, skrandžio sukimui ir daugybė kitų genetiškai linkusių sveikatos problemų. Mopsai prieš šimtmetį buvo mažesni nei šiandieniniai mopsai, proporcingesnėmis kojomis ir mažiau ekstremalių veido lygumų. Anot Science and Dogs, mopsas yra dar viena kraštutinė brachiocefalinė veislė ir jis turi visas su tuo brožu susijusias problemas. Aukštą kraujospūdį, širdies problemas, mažą deguonies prisotinimą, pasunkėjusį kvepavimą, polinkį perkaisti, dantų sąnario problemas ir odos raukšlių dermatitą. Labai pageidaujama dvigubos garbanos uodega iš tikrųjų yra genetinis defektas. Rimtesnėmis formomis tai gali sukelti paralyžių. Bernardai visada buvo didelio dydžio ir ūgio, tačiau per pastarąjį šimtmetį veido forma ir kailis labai pasikeitė. Kadaise išauklėti darbui, šiandieniniai bernardai yra tai, kada naudojami tam, nes dėl sutrumpėjusio veido, jų kvėpavimas ir kūno temperatūros reguliavimas yra per didelė našta. Šiais laikais bernardai kenčia nuo didelių sveikatos problemų, įskaitant šunų klubų ir alkūnių displazijos, skrandžio sukimuose, osteosarkomos, rimtų akių ligų ir kitų genetinių problemų. Jie taip pat gali būti linkę į širdies ligas, diabetą, traukulius ir odos ligas. Prieš 100 metų, paprastai vadinami šeltį, Šetlando aviganiai buvo daug mažesni nei jų šiuolaikiniai palikuonys, paprastai sveriantis nuo 3 iki 5 kg. Jie skirtingai nei šiuolaikiniai šeltys turėjo tik vidutinio ilgio kailį ir platesnį trumpesnį snukį. Išauginti žymiai didesni šiandieniniai Šetlando aviganiai sveria maždaug 10 kg ir turi daug ilgesnį kailį. Šiuolaikinių šeltį šeimininkams patariama reguliariai tikrinti savo šunų akių, klubų ir skydliaukės sveikatą, nes dabar veislė yra genetiškai linkusi į tam tikras šių sričių ligas ir negalavimus. Veisimas taip pat sukūrė tai, kas šioje veislėje vadinama dviguba merle. Dažnai mirtinas dviejų merle dengtų šunų veisimų rezultatas, kuris beveik visada sukelia aklumą, kurtumą arba abu ir kitas rimtas sveikatos problemas. Yra vos keli visuotiniai mylimi ir gerai žinomi šunys, kaip auksaspalviai retriveriai. Tai tvirtas, įdomus, azartiškas ir išskirtinai mylus bei draugiškas šuo. Veislė iš pradžių buvo veisama praktiniais tikslais, kilusi iš Škotijos 1800-aisiais, kaip paklusnus ir ištikimas medžioklinis šuo, be jokių problemų einantis į vandenį paimti ančių ar kitų paukščių. Problema su šia veisle yra ta, kad 61% auksaspalvių retriverių susiduria su mirtimi nuo vėžio. Auksaspalviai retriveriai nuo vėžio miršta dažniau nei dėl bet kurios kitos priežasties, o hemangiosarkoma yra pagrindinis vėžio tipas. Kitos dažniausios formos yra limfosarkoma, putliųjų ląstelių navikai ir osteosarkoma. Klubų ir alkūnių displazija taip pat yra pakankamai paplitusi. Papildomos problemos apima įvairias su atrofija susijęsias akių ligas, kataraktą ir polinkį susirgti širdies ligomis. Nors šis spanielis yra elegantiškas, jie susiduria su baisiai nepatogia fiziologinė problema. Kavalieriaus karaliaus Karolio spanieliai priskiriami žaisliniams šunims, tačiau jų smegenys yra didžiulės, prilygstančios retriveriams. Paprašiau tariant, jų kaukolės nėra pakankamai didelės jų smegenims. Tuo pačiu metu nugaros smegenų pažeidimas atsiranda dėl nepakankamos viršutinės stuburo dalies. Šis stuburo ir kaukolės iškrypimas žinomas kaip čiari tipo apsigimimas. Paprastai šunims būdingos retos būklės į čiari panašiai deformacija ir siringomielija.
Manoma, kad 95 procentai kenčia nuo čiari tipo, o sirangomelija paveikia apie 50 procentų kavalieriaus karaliaus Karolio spanielių. Smegenų audinys spaudžiamas skylėje kaukolės gale. Tai trukdo smegenų skysčio srautui, sukelia skysčio kišenės susidarymą. Rezultatai gali būti nuolatiniai stuburo pažeidimai susiję su neurologinė disfunkcija. Jorkšyro terjerai, meiliai vadinami jorkiais, yra vieni iš mažiausių pasaulyje šunų, sukurti 18 amžiuje Jorkšyre, Anglijoje, kaip žiurkių gaudytojai. Trachėjos suirimo grėsmė Jorkšyro terjeruose yra neįprastai didelė, todėl kyla didesnė mirties rizika, nes jie negali normaliai kvepuoti. Dėl trachėjos suirimo šuns kremzlės žiedai suminkštėja, todėl atsiranda sunkus sausas kosulys, kurį gali pabloginti skysčių kaupimasis plaučiuose kartu su apibendrintais kvepavimo sunkumais. Net ilsėdamisi šios ligos paveikti jorkiais gali sukelti neproporcingą kvepavimo triukšmą ir dar labiau pablogėti karštu ar drėgnu oru arba jei gyvūnas patiria jaudulį ir stresą. Šarpėjus yra ypatinga šunų veislė. Išvertus iš kinų kalbos reiškia smėlio oda, tačiau neįprasta šios senovės veislės oda gali sukelti daugybę šiuolaikinių problemų. Visų pirma, šarpėjų oda yra savaime jautri. Ją lengvai dirgina aplinkos pokyčiai, o ji pati linkusi į alergiją. Blusos taip pat gali lengvai padaryti didžiulę žalą. Sulankstyta banguota šuns oda gali nuolat trintis, todėl padidėja grybelio augimo galimybė. Kontaktas su vandeniu gali pabloginti šarpėjų odos būklę, o odos ligos ir su jomis susijusios infekcijos su amžiumi pasireiškia vis dažniau. Pasveikintas iš Kroatijos ir išgarsėjęs per 101 dalmatinas, ikoninis dalmatinas yra šuo mylimas dėl dėmėtos išvaizdos ir žaismingos reputacijos. Tačiau genetinis dėmėtojo kailio kodavimas taip pat yra susijęs su tragiškai paplitusiu kurtumo atveju. 8 procentai dalmatinų yra visiškai kurti, tuo tarpu 22-24 procentai yra viena ar kita ausimi kurti. Panašu, kad dalmatinų kurtumas yra susijęs su genetinėmis problemomis, turinčiomis įtakos pigmentą gaminančioms ir laikančioms ląstelėms, vadinamoms melancionitais. Genetinės mutacijos, išeikvojusios šį pigmentą, suteikia dalmatinams būdingą kailį, tačiau akivaizdžiai gali sukelti vidinio ausies funkcionalumo trūkumą, kurį pigmentas padeda išlaikyti. Nors anglų kalboje jie vadinami Great Dane, didysis Danas, realybėje jie neturi nieko bendro su Danija. Didieji Danai arba dar kitaip vokiečių dogas yra didžiuliai šunys. Tokio didelio šuns kūnas atneša didelę naštą šių šunų organų sistemai. Jie buvo naudojami medžiojant stambius gyvūnus, tokius kaip meškos ir šernai, o naktį jie buvo naudojami kaip kamerhand arba kameriniai šunys, siekiantis apsaugoti kunigaikščius nuo piktadarių išpolių. Kaulų degeneracija ir sąnarių nepakankamumas pasibaigus jų suaugusiųjų gyvenimui yra įprastas dalykas, tuo tarpu dogų gyvenimo trukmė tikrai nėra ilga, vidutiniškai nuo 8 iki 10 metų. Jei to nepakaktų, didieji danai dažnai kenčia nuo virškinimo sutrikimo, vadinamo putimu, kuris gali būti mirtinas. Jie dažnai serga vėžiu, juos lengvai užklumpa širdies ligos, veikiančios jų pervargusią širdį ir kraujagyslių sistemą. Bigliai yra vidutinio dydžio šunys ir turi trumpus plaukus, todėl juos lengviau prižiūrėti nei ilgaplaukius. Šie šunys tikrai yra fantastiški šeimos augintiniai, tačiau deja, kaip ir daugelis grynaveislių šunų, jie linkia į tam tikras sveikatos problemas. Dažniausiai sveikatos problemos susijusios su bigliais yra nutukimas, epilepsija, alergijos, vyšnių akis, kitaip šunų trečiojo voko liaukos išsivertimas ir hipotirozė. Tinkamai prižiūrint, biglių vidutinė gyvenimo trukmė gali būti nuo 12 iki 15 metų. Šiuolaikinis Australijos aviganis neturi realaus ryšio su Australija, kilusi iš Basko regiono tarp Ispanijos ir Prancūzijos. Sveikas miniatiūrinis Australijos aviganis gali gyventi net 13 metų. Dažniausios sveikatos problemos yra klubo sąnario displazija, katarakta ir patvari vyžio membrana. Kai kurie gali gimti kurti, todėl patartina ištirti juos nuo mažumės. Mažieji, žaisliniai arba nykštukiniai pudeliai yra labai panašus į savo didesnius pusbrolius. Jie buvo sukurti kaip cirko šunys ir ieškoti triufeliams. Žaislinis pudelis dažnai kenčia nuo odos navikų, šlapimų pūslės akmenų,
trachėjos suirimu, Cushingo lygos ir kataraktos. Beveik visų dydžių pudeliai kenčia nuo tokių sveikatos problemų kaip Addisono liga, pilvo pūtimas, skydliaukės problemos, klubo sąnario displazija, suirusi trachėja, progresuojanti tinklainės atrofija, riebalinis adenitas, Lego kalve perteso liga ir epilepsija. Masyvus raumeningas rotveileris gali būti švelnus milžinas arba baisus žvėris, priklausomai nuo jo asmenybės ir savininko. Nenuostabu, kad per daugelį metų rotveileris puikiai pasirodė kaip policijos šuo, tarnybinis šuo, terapijos šuo ir kaip aukštas konkurentas kitoms paklusnioms veislėms. Tiesą sakant, rotveileris gali padaryti beveik viską, ko jo paprašysi, o jei neduosi pakankamai dėmesio, tikriausiai ras ką veikti ir pats. Galbūt perduodama iš kartos į kartą, progresuojanti tinklainės atrofija yra viena iš labiausiai paplitusių ligų, galinčių paveikti rotveilerius. Jų akys yra viena iš labiausiai pažeidžiamų jų genetikos dalių. Rotveileriai taip pat gali sirgti epilepsiją ir osteochondrozę, legeneracinę kaulų ligą. Na, o dabar apžvelkime ir kitą informaciją. Prieglaudose yra daug šunų. Savo vietinėje prieglaudoje galite rasti praktiškai bet kokios veislės gyvūnų. Tačiau vartotojai ir toliau moka šimtus, kartais tūkstančius už veislinius šunis. Kai kurie žmonės tiki, kad įsigydami šunis iš specialaus veisėjo, jie kažkaip gaus pranašesnį augintinį. Gerai žinomi veisėjai, atsakingai veisia šunis ir daugelis tikrai myli bei rūpinasi savo augintiniais. Tačiau tai neįsprendžia tikros problemos – tai perpildyti gyvūnėlių namai. Milijonai šunų visame pasaulyje kasmet eutanazuojami prieglaudose, nes trūksta vietos, išteklių ir žmonių, norinčių juos priglausti. Nėra net ką kalbėti, kai juos palieka tiesiog gatvėse, miškuose ar laukuose. Kai kurie veisėjai peržengia ribas, dėl kurių blogi veisimo būdai sukelia daug problemų jų auginamiems šunims. Šunų veisimas anksčiau buvo labai funkcionalus. Avigunių veisėjai augina tik geriausius avigunius, arba medžiotojas veisa šunis su geriausiais instinktais. Kai šunis dabar atlieka daugiau draugijos vaidmenį visuomenėje, daugelis būsimų naminių gyvūnėlių šeimininkų tiesiog ieško specifinės išvaizdos, nesvarbu ar tai grina veislis ar dizainerių mišinys. Tai paskatino per didelį tam tikrų populiarių šunų veisimą, daugiausia siekiant finansinės naudos, be išsamių tyrimų ir laiko reikalingos sveikam šuniui užauginti. Kitaip tariant, gyvūnai išnaudojami dėl žmonių malonumo ir noro pasipelnyti. Dažnai mišrūnas, ar tiesiog iš prieglaudos paimtas šuo, vertinamas kaip menkesnis nei pirktas. Nors iš tikrųjų tyrimai parodė, kad grynaveisliai šunys turi daugiau sveikatos problemų nei mišrios veislės šunys. Taip yra dėl pernelyg didelio artumo genetinio fondo veisimo ir paprastos veisimo praktikos, kurią veisėjai atliko mažai ištyrinėdami šuns šeimos istoriją. Daugelis baiminasi, kad jei šuo yra maišomas su kitomis veislėmis, jų elgesys bus nenuspėjamas. Nors grina veisliai dažnai demonstruoja savo giminės elgesį ir savybės, veislė negarantuoja elgesio. Niekas niekada nėra garantuotas, kai kalbama apie motiną gamtą, o tai reiškia, kad jie gali būti tokie pat nenuspėjami, kaip bet kuri mišri veislė. Lygiai taip pat kaip ir žmonės. Uodegos dokavimas ir ausų apkarpimas yra šuns uodegos ar ausies ryties pašalinimo praktika. Pirmasis apima uodegos kraujo tiekimo sutrumpinimą – guminė ligatūra, kuri paliekama keletai dienų, kol uodega savaime nukrenta. Antrasis apima šuns dalies ar visų ausų dalies pašalinimas. Kartais ausų deformacija atliekama tam, jog jos atrodytų smailios. Anksčiau tai buvo daroma dėl praktinių priežasčių tam tikroms veislėms, siekiant išvengti ausų infekcijos, pasiutligės ir panašiai, arba išvengti sužeidimų kovojant ar dirbant. Tačiau dabar tai laikoma žiauria praktika, nes kai kurie veisėjai nori priversti savo šunis atrodyti tam tikru būdu. Tai yra uždrausta daugelyje šalių, nors kai kurie veterinarai ir veisėjai gali atlikti procedūrą už tam tikrą mokestį. Nors procedūra turėtų būti atliekama anestezijos būdu, ji dažnai nėra ir gali pakenkti šuns klausai ar net psichologijai. Toks tendencijų sekimas ir šuns gyvenimo išnaudojimas dėl piniginių priežasčių yra viena iš liūdniausių šunų veisimų realybių šiandien, ir kadangi tiek daug šių veisėjų veikia be priežiūros, neįmanoma jų tiksliai atsekti ar žinoti, kiek jų iš tikrųjų yra. Nenoriu baigti liūdna nata, bet teks. Tikiuosi, video pasirodė bent kiek informatyvus. Šiandien tiek,
Ačiū už jūsų dėmesį, na, o mes kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye.